Pirmoji mano profesija, gal sakykime, 8 klasėje įsivaizdavau, kad būsiu užaugęs vadybininkas. Kiekvienas skambutis iš karto pakelia adrenalino kiekį kraujyje, nes nežinai, kas, kokia bus informacija pateikta. Didžiausias toks buvo sukrėtimas, nemalonumas, tik reikėjo 20 metų jaunuoliui pašalinti 17 pirštų. Respublikinės Panevėžio ligoninės gydytojas, ortopedas traumatologas Remigijus Mincė sako, toks darbas nėra lengvas. Tiems, kuriems į traumatologo kabinetą užsukti dar neteko, gali pasirodyti, kad šios srities medikų kasdienybė gipsuoti rankas bei kojas. Tačiau taip tikrai nėra. Rečiau mes gipsuojam, dažniau būna, kad siuvinėjom žaizdas, plus Panevėžio respublikiniai ligoniniai yra dvi pareigos, sakykim taip, kad viena komanda dirba priėmimo skyriuje, tai jinai daugiau atsakinga už tą visą pirmąją pagalbą, visi smulkūs sužalojimai, tuo pačiu ir atvažiuoja greitosios iš autoįvykių ir jeigu priėmimo gydytojas nustato, kad yra sunkus lūžimas, sunkus atvejis, tada kviečia kitą traumatologą būdinti, kuris būdi ligoninėje skyriuje. Tai va tas būdintis skyriuje gydytojas daugiau atlieka jau operacijas, sudėtingesnius atvejus, o dirbantis priėmimo skyriuje daugiau tokius lengvesnius, visus patempimus, sumušimus, lengvi lūžimai, gipsavimas, žaizdų siuvimai, tai va atliekami priėmimo skyriuje. Remigijus Mincė atviras. Vaikystėje apie savo karjeros kelius galvojo visai kitaip. Dar 8 klasėje tikėjo, jo gyvenimas jį nuves vadybininko keliu. Tačiau tapti gydytoju paskatino 3 pagrindinės priežastys. Tai nebuvo taip, kad nuo vaikystės jau žinojau, kad tikrai noriu būti gydytojas. Pirmoji mano profesija, gal sakykime, 8 klasėje įsivaizdavau, kad būsiu užaugęs vadybininku, nes tuo metu buvo labai populiari specialybė. O paskui taip lėmė, kad aplinkui draugai pradėjo kalbėti, kad nori stoti mediciną. Nu ir aš susimąsčiau, kad visai įdomi specialybė, kad pakankamai įdomi, ne taip, sakykime, progresuojanti kaip IT specialybės. Nu, kad nereikia tiek daug atnaujinti žinių. At išmokai anatomiją ir žmogus nesikeičia, sakykime, per 10 metų. Tai va, tas patiko ir plus galvojau, kad pritaikysiu savo tas žinias, nes nu, vis tiek su amžiumi turėsiu ir visokių ligų su sužalojimu, tai va, žinosiu, kaip savo padėti. Gydytojas atviras, pacientų šiame darbe gausu ir įvairių, tačiau kai kurios istorijos įsismelkia labai giliai. Dar studijų laikais jam teko susidurti su paciente, kurios ligos bylą sudarė net 2 milžiniškos apimties aplankai. Viena pacientė dar nuo studijų laikų, kai studijavau Vilniuje, prisiminiau, aišku, tuo metu aš atlikau praktiką chirurgijos skyriuje ir aš atėjau 5 mėnesiam praktiką atlikti į chirurgijos skyrių ir gavau tokią jauną pacientę, kuri norėjo sukūsti, valgė konservus nu, ir įvyko jai nekrotinis pankreatitas. Aš tuo metu nelabai žinojau, kas tai per liga. Nu ir aš ją ten gydžiau, ten perrišimus darėm. Jau ten tėvam sakydavau, nu tikrai iki kalėdų mes ją paleisim, ten tėvai jau viltingai, jau džiaugiasi, oi, koks jūs geras daktaras. Nu ir žodžiu, atrodo, jinai gerėja ir paskui vėl prastėja. Tai realiai jos istorija buvo, nu, 2 tokie vatomai. Tiesa, tokių istorijų ne viena ir ne visos jos lengvai pakeliamos net patiems medikams. Psichologiškai buvo pats nemaloniausias, tai turėjau tokį pacientą, sakykim, gal prieš kokius 3 metus. Buvo žiemos metas, jaunas vaikinas apie 20 metų. Iš istorijos, tai nu, su draugais kažkur baliavojo kaime, susipiko su draugais, nu ir buvo šalta, gal virš 20 šalčio, ir jisai išėjo namo. Kažkur beidamas per sniegą, pavargo, susirado kažkokią palėpę, nu ir ten nusprendė palsėti ir užsnūdo. Ryte atsibūdęs, pamatė, kad jo visi pirštai, tiek rankų, tiek kojų yra nušalę.
Tai va, didžiausias toks buvo sukrėtimas, nemalonumas, tik reikėjo 20 metų jaunuoliui pašalinti 17 pirštų. Mediko specializacija – plaštakos chirurgija. Kaip pats sako, šis rytis ypatinga tuo, kad tenka dirbti su ypač smulkiais objektais. O ir operaciniai įrankiai kartais neįtikėtino mažumo, tad ir procedūros tarsi juvelyro dalia. Kadangi aš daugiau specializuojasi į plaštakos chirurgiją, tai ypatingai plaštakos, tie visi riešakauliai, kauliukai, jie yra tiek smulkus, yra labai, ir patys instrumentai yra labai jau subtilus. Nes lyginant su, tarkim, šlaunikaulio instrumentariumu ir plaštakos instrumentariumu, tai gali instrumentai skirtis net 2-3 kartus pagal dydį. Tiesiog reikia labai smulkias struktūras paliesti, ten tiek pačios kraujagyslės, tiek patys nervukai jau žymiai yra plonesni, negu tarkim tenais šlaunies srityje. Ir kuo mažesnis kaulas, kuo ir tas mažiukas kaulas įgulūžta, tai vat jį reikia taip gražiai sudėlioti, pakankamai reikia subtiliai, kad nedrebėtų rankos ir pakankamai turėtų daug kantrybės, kad viskas pavyktų. Kiekviena diena tarsi naujas iššūkis, kai būti tenka vienu metu net dviejose vietose, o papildomai galvoti laiko tiesiog nėra, sako medikas. Kiekvienas skambutis iš karto pakelia adrenalino kiekį kraujyje, nes nežinai, kas, kokia bus informacija pateikta. Ar ten iš kokių autoįvykių daug ligonių. Tai va, didžiausias stresas tai būna, kai vienu metu užgriūna daug darbų. Kaip pavyzdys, suplanuoja operaciją, tu jau gauni skambutį iš operacinės, kad ligonis jau su narkoze laukia tavęs, tu eini į operacinę ir tada skamba būdinčio telefonas ir praneša, kad atvažiuoja iš auto įvykio labai sunkus ligoniai ir turi bėgti priėmimo skyrių. Ir va toks tada atrodo nors persiplėšk ir ten reikia būti ir reikia į priėmimo skyrių bėgti.